Ar esi kada nors pasiklydęs miške? Jo, esu vieną kartą. Ką dariau, paskutinį pagalbos skambutį išnaudojau, nes baterija buvo išsikrovus, pasakiau, kuriam miške esu, jeigu ką. Bet tada turėjau žiebtuvėlį ir galvojau, išgyvensiu. Ar buvo tamsu? Jo, žiemą. 4 valandą jau tamsu būdavo. O ką tu ten veikiai? Tai jau apsižiūrėt mišką. O kokios yra tavo rekomendacijos aplamai žmonėm įžengiantiem į mišką, ką jie turėtų turėti, kad išvengti? Kad bent jau telefoną būtų pasikrovus ir kad mobilaus interneto duomenis, kad matytų bent jau kuriam taške eina. O jeigu ir nėra tame miške ryšio, būtent toj vietoj, tai dar prieš įvažiuojant į neryšio zoną būtinai užsikrauti žemėlapį, kad matytųs GPS taškas, kuriam tu esi. Nes jeigu nėra interneto ar telefono ryšio, vis tiek GPS telefone rodo vietą, kurioje tu stovi. Automatiškai tu nepasiklysi. Ir dar rekomendacija būtų, jeigu einate į mišką su telefonu, kad pasidaryti ortofoto, satellite vadinamą, o neit ant paprasto pliko žemėlapio, kur nesimato. Nes kaip pavyzdys, jeigu matysit, kad stovit kažkur taškelį ant telefono ir matot, kad laukas yra kažkur šalia, kurio, pavyzdžiui, ten yra jau laukas, išėjimas į... Tai mes išeisime visiškai kitą galą, negu kad paliko mašiną, bet apeisim, nes per šitos brūzgynus ganėtinai sudėtinga eiti. Gal galėtum rekomenduoti programėlės, kuriuose prieš įžengdami į mišką galėtų, pavyzdžiui, ribas matyti? Regija programėlė turėtų būti parsisiuntęs geoportalas. Geoportale galima visas tiek miškų visokias grupės pamatyti, miškų visus duomenis, kokie medynai tenais auga, apribojimai kokie yra ir taip toliau.